Labas rytas, sveikinuosi su jumis iš 15 vlogmas. Kiekvieną rytą pastebėjau, kad kai sveikinuosi ir sakau iš kelinto vlogmo, pagalvoju dar sekundę, iš kelinto iš tikrųjų, nors žinau iš kelinto, bet net pačiai keista suvokti, kad tas laikas taip lekia ir kad tų vlogmų jau yra tiek daug, nors atrodo dar nesenai jos pradėjau tik tais filmuoti, dar nesenai bijojau juos iš viso pradėti, o dabar jau įpusėjau ir daugiau nei pusę nufilmavau. Tai norėjau pasakyti vieną dalyką prieš pradedant šitą vlogmą, kad vakar išbandžiau tą prausiklį, kurį gavau iš advento kalendoriaus. Man atrodo, ten buvo meilė iš pirmo žvilgsnio. Buvo labai labai malonus pojūtis, labai labai gerai išplovė, nes šiaip labai dažnai būna su prausikliais, irgi prieisiu viename video prie vieno prausiklio, kuris man šiaip labai patinka, bet jeigu aš šiek tiek turiu, sakykim, tušo aplink akis ir normaliai neišvaliau su miceliniu, tai man tas prausiklis irgi 100% nepašalins likučių, o su šitu tai viskas iš karto išsiplovė ir buvo labai malonu ir labai lengvai nusiplovė. Nu, vienu žodžiu, man labai labai patiko. Dabar geriam kavą ir valgysiu pusryčius ir galvojau, ką šiandien nuveikti. Tai sugalvojom, kad šiandien šiek tiek apsitvarkysim tas vietas, kurias labai labai retai tvarkomės, tai yra visas virtuvės spinteles. Kadangi kai gavom siuntinį, tai tikrai viską grūdom, prigrūdom ir reikia viską išsitraukti, išsivalyti, susirušiuoti. Tai šiandien tą ir pasidarysim. Kažkaip vlogmo metu man yra labai didelė motyvacija tvarkytis. Apskritai šią žiemą man labai yra didelė motyvacija kažkaip tvarkytis visus pakampius. Jo, einu toliau gert kavą, valgyt pusryčius. Ir kiek mačiau, dar Caitlin irgi įkėlė naują video. Tai kai pamačiau, tai buvo tokia, o taip, turėsiu ką ryte veikti. Nes man tai Caitlin video aš jų laukiu kaip nežinau ko. Tai kiekvieną kartą, kai jinai įkėlė, man net nuotaika pagerėja, nes žinau, kad jėga, turėsiu ką žiūrėti ir jinai mane visą laiką labai užmotyvuoja, man tiesiog labai patinka jos asmenybė, iš to bent jau ką jinai rodo YouTube video, tai visada labai džiaugiuosi ir va dabar irgi buvau tokia laiminga, tai reikės ir žiūrėti. Šiek tiek pasidariau lengvą makiažą ir dabar laikas atidaryti advento kalendorių, tikiuosi, kad nebus koks nors makiažo produktas, kurį labai norėčiau išbandyti, bet jau per vėlų nesipasidažiau. Tai 15 langelis yra čia, gan mažas, čia visą laiką, tai pastebėjau, vieną dieną didelis, kitą dieną mažas, bet ir gerai iš tikrųjų. Tai gavau labai įdomų dalyką. Čia yra CC akių kremas, kuris turėtų šiek tiek, kaip suprantu, paslėpti visokius juodulius po akim ir taip pat sulyginti po akim odą. Iš šitos kompanijos žinau, kad kremai visi CC, BB ir taip toliau yra labai geri, bet nesu dar nei vieno bandžius perots. Man atrodo, kad nesu. Nebent kokį mėginėlį būčiau bandžius, bet dabar neatsimenu. Tai bus labai įdomu pabandyti. Kadangi aš turiu daug problemų su po akiais, tai man tokie dalykai yra labai aktualūs. Na ką, tai šiandienos misija yra susitvarkyti visą šitą betvarkę. Didžiosios betvarkės jūs nematot, nes tai yra spintelėse, tai bandysim tvarkytis čia visur ir čia galbūt. Tai čia laikom visus prieskonis ir vaistus. Esam susidėję prieskonis iš tai tokius indus, bet čia reikia viską išsivalyti ir susitvarkyti, nes labai purvina. Ir bedėliojant visus prieskonius, tikrinu datas, kada kurie greičiau pasibaigė, tai tuos dedu į priekį, kad juos greičiau naudotume. Šiek tiek pakarpysim, nes radom daug vaistų, kur galim šiek tiek supaprastinti ir be to sakiau, kad tevų užsiprašiau ibumetino, ar ne, ir radau kokias 3 dėžutės pilnas ibumetino, tai man dabar biški gėda, nes tiesiog nepatikrinau ir tikrai galvau, kad jau nebeturiu, nu žiauriu. Nu va, taip susitvarkėm, tiek pavyko, bet vis tiek geriau nei kad buvo, nes bent jau atsirinkom kai kurias ir išmetėm tabletės. Tai čia gaunasi mūsų vaistai, čia sudėjau visus prieskonius, kurių dar netidarėm ir kurie yra mėsos prieskoniai, arba žuvies, tada čia netidaryti visokios žalelės, pipirai ir taip toliau, čia visi atidaryti. Ir tada čia tokiose pakuotėse. Tai
čia turim šiek tiek naudojamų labai dažnai vaistų ir šiek tiek tokių prieskonių, nes čia netelpa. Tai dabar čia irgi susitvarkysim, biškai apsimėtysim. Na, tai taip susitvarkėm čia, labai paprastai, užsirašėm čia, kokie prieskoniai yra kokie, nes aš kaip visą laiką pasimetu. Ir va taip čia atrodo. Ir dabar pradėsim čia. Kai sergu, tai man geriausias arbatas yra grinai bronchų, tai turim gan nemažai. Tai čia sudedom arbatos, kurios tiesiog jau pasibaigusios ir likę tik keli pokeliai, tai sumaišom visas čia. Tai kaip matėt, kažkuriam jau vlogmečiai yra mano visų kepinių dėžė. Dedu į savo vietą ir štai taip atrodo, šitą gal reikia taip. Va. Tada čia yra mūsų alkoholio skyrius ir visokių stiklainių ir panašių dalykų. Čia yra dovana nuo mano tėvų Danieliui Žalgiris, bet mes jo dar nepradėjom, nes laukiam kažkokios ypatingos progos. Tai galbūt, kai tėvai atvažiuos mūsų aplankyti, tada ir paragausim. Tai taip viskas susidėliojom, nelabai kas pasikeitė, bet, nu, bent kažkas. Tai čia yra mano ta saldumynų spintelė, kuri dabar yra prikimšta, tai aš noriu tiesiog biškį apsitvarkyti, čia labai daug neišėjus, bet bent jau kažkiek. Tarp kitko radau, kad norėjau naudoti šitus saldainius, kai pakavau dovanas ir pamiršau juos panaudoti. Galvoju galbūt sudėti viską į štai tokius indelius, tuos visus saldainius, nes mane labai erzina, kad jie maišeliuose ir tai kažkaip labai netvarkingai. Žiūrėkit, kokių turim kalėdinių saldainių, tiksliau šokoladą. Tėvai atsiuntė praeitais metais ir mes taip ir nesuvalgėm. Tokį turim ir dar tokį turim. Labai mėly. Tai susidėjom viską ir man atrodo, kad dabar yra kur kas didesnė tvarka. Tai čia susidėjom visus saldainius, irgi susipakavom kelis dėžutėse ir tokius pavienius ir visus kondensuotus pienus ir rududu čia. Tada čia likę saldainiai ir labai bus patogu išsiimti, kur kas geriau nei laikyti maišeliuose. Aišku, ne visi tilpo, nomedos, kadangi yra didelės, tai mes tiesiog uždėjom čia į viršų ir tada čia yra visi šokoladai turimi. Tai man dabar labai labai patinka, nes iš karto jaučiasi tvarka ir bus kur kas paprasčiau, kai norėsis kažko pasiimti, tiesiog atsidaryti ir surasti tai, ko reikia. Ir dabar paskutinis stalčius, kurį noriu sutvarkyti, oi, tai yra štai šitas. Šitus parsivežėm iš Londono kažkada ir Danielis taip dar iki dabar nevalgė. Taip susitvarkėm, iš tikrųjų tai nelabai kas pasikeitė, tik tai išmetėm viską, kas jau be galiojimo ir va pikselį irgi įpakavom. Ir čia yra paskutinis stalčius, kurį dar nusprendėm susitvarkyti, nes čia visada būna betvarkė didelė, čia yra visokios mentelės, lentelės ir visokie šudeliai.
va, susitvarkėm ir čia irgi nelabai kas pasikeitė, nu bet kol kas keliom dienom bus tvarka. Nu tai sugalvojom dabar išeiti su Pikseliu pasivaikščiot, ar mes šiaip su juo nelabai galim vaikščiot, nes yra per šalta, bet tiesiog apsuksim vieną ratuką, kad parodyti lauką šiek tiek ir šitas biški jam antkaklis yra per didelis. Kitas, kurį turim, yra sulūžęs šiek tiek, tai vis tiek geriau man atrodo šitas. Ir va mūsų ta populiarioji kuprinė, su kuria Danielis kažkurią dieną siurbliavo, ne siurbliavo, plovė namus. Pasiruošęs eit pirmą ratuką apsukt aplink namus. Pikseli, kaip jautiesi? Nu va, 5 minutės, apėjom vieną mažą ratuką ir einam namo. Labai keista, kad jis toks ramus, nes šiaip tai jam labai nepatinka tokiem uždarytėm būti. Man atrodo, jis biški šokia dabar, kad kas čia dabar vyksta. Wait. Žiūrėk, sakyk, aš net nelabai noriu išeit, man čia visai patiko. You can go, can go. Good boy. Okay. Tomorrow. Now. Nu what? Nu kas yra, zuiki? Ar tu nori vėl eiti? You want to go? Tai nesenai buvom parduotuvėj ir dabar pradėsim daryti pyragą, šiaip galvom daryti kažką kalėdiško, bet aš labai norėčiau kažko su kokosais, nes man žiauriai patinka kokosai, tai nusprendžiau padaryti tokį kaip bounty pyragą, tai tikiuosi, kad gausis ir jo, pasiimu dabar jūs kartu, pamatysit kaip darau ir ko reikės ir taip toliau. Tai pirma, ką reikės padaryti, tai įmušti čia 3 kiaušinius, supilti 120 gramų cukraus ir tada viską išplakti iki vientisos masės. Tada nusėjojam 80 gramų miltų. Tada lygiai tas pats su kakava, tik tais 20 gramų. Tada pusę šaukštelio kepimo miltelio, jaučiu pačia pas mane per daug, bet vis gerai. Ir dabar viską maišysiu su va tokiu va, labai fainu šaukštu čia nuo Danielio gavau. Tai dabar paruošiau skardą ir čia pilsiu tą masę padarytą ir kepsiu 25 minutės kažkur 200 laipsnių temperatūroj orkaitėj. Taip, tai dabar kol ten kepa, reikia mum 200 ml pieno ir pakaitinti ant neaukštos ugnies, tada 100 gramų cukraus. Ir tada įdėjau 100 gramų sviesto ir jisai turėtų čia patirpti ant ugnies kartu su viskuo. Ir kai jau bus ištirpęs, tada pilsiu kokoso drožlių apie 150 gramų. Ir dabar taip virsiu, čia darysiu kažką. Kokias 5 minutės, gal biškį daugiau. Nu va, masė turi atrodyti kažkaip taip, nebelieka jau to skysčio. Išimau biskvitą, tai dabar šiek tiek palauksiu, kol jisai atšals, kad galėčiau nuimti skardą ir perpjauti jį per pusę ir lygiai taip pat laukiu, kol atšals visas šitas dalykas su kokosais. Tai dabar, kol viskas šala, darysim iš lašinių ukrainietišką paruošimą, kurį man pasakė tėtis ir sakė, kad labai skanu. Tai ką pirmą reikia padaryti, tai supjaustyti be odos šitą dalyką į maždaug 6 dalis, pasiruošti česnako, tada reikės druskos ir pipirų. Dabar jisai padaro tokią ertmę ir įdeda česnaką į vidų. Taip, tai sudėjom ir nors jau yra prieskonio, vis tiek tėtis sakė, kad reikia druskos ir pipirų. Ir dabar viską sudėsim į dėžutę. Boksas. Dabar uždarom dėžutę ir pakratom.
ir dėsim 3 paras į šaldytuvą. Tėtis sakė dar dėti šaldiklį, bet mes nenorim dėti šaldiklį, tai tiesiog palaikysim 3 paras šaldytuvę ir maždaug 18-19 gal vlogme pabandysim ir parodysim jum, pasakysim, ar verta, ar neverta, ar geras dalykas, ar ne, nu, bet žodžiu, tėtis patarė, tai tėtis turėtų žinot. Nu ir jau čia kaip ir atšalo, tai viską nuimu ir dabar šitą dalyką turiu perpjauti per pusę. Taip, tai padėjau dabar čia pyragą, tiksliau vieną dalį, dedu tą kokosų visą masę. Ir dabar dedu tą viršų. Dabar darysim ant viršaus glaistą su šokoladu ir pienu. Įpyliau čia apie 80 ml pieno ir 150 gramų šokolado dabar dėsiu ir tikiuosi, kad jisai ištirps. Šiaip dalykai man labai nesiseka visą laiką tirpinti, tai tikiuosi, kažkas dabar pasiseks. Darysimės tą pačią lėkštę, kurią darimas kažkuriam vlogme, biškai pasipjaustysim sūrio, mėsytės, agurkų, padažo ir eisim žiūrėti kažkokį filmą, nes vis tiek reikia laiko, kad pyragas šiek tiek atvėstų. Tai šiandien valgysim aitriųjų paprikų ir spanguolių padažą. Nu, tai paimėm pupą dabar, visi kartu žiūrėsim filmą. Nori? Aišku, nori. Gera mergaitė. Ir tu nori? Prašau. Tai nusprendėm žiūrėti šitą filmą. Rytoj galbūt žiūrėsim Harry Potterį ar vienas namuose, nes Danielis labai nenori jungti kompo. Tai išsirinkom, ką turim Netflix'e. Vėl pasipjaustėm biškį mėsytės, čipsų ir žiūrėsim filmą pagaliau. Pažiūrėkit, koks hitras įsitaisė. Taip pat čia ne prie ko. Nu jau toks gudruolis. Ačiū labai. Pabaigėm žiūrėtą filmą ir iš tikrųjų galiu pasakyti, kad labai vidutiniškas, nieko ypatingo. Toks labai paprastas, tinkantis vakarui, bet nėra labai įdomus ar ten prikaustantis žiauriai dėmesį. Tai va, galėjom ir kažką geriau išsirinkti. Ir dabar einam, pabandysim atpjauti tortą, nu pyragą ir jaučiu, kad varysim miegot, nes jau irgi vėlu ir jau noris miego, o man dar reikia redaguoti vlogumą. Tai taip atrodo pyragas, tikrai nepasakyčiau, kad pats išvaizdžiausias. Problema yra ta, kad mes visiškai nenorim dabar nieko saldaus, tai nežinau, gal reikia pabandyti atpjauti ir paragauti tik tais bent. Paragavau gabaliuką, tai šiaip sakyčiau, gal visai skanus, tik tais, kad labai šlapęs, bet skanus, man patinka. Tai iš tikrųjų manau, kad čia su jumim ir atsisveikinsiu. Noriu padėkoti, kad žiūrėjote šitą vlogmą, tikiuosi, kad jis jums patiko ir buvo įdomus ir tikiuosi, kad susitiksime kitame rytoj. Čiau!